Lucinda Riley, Levandų sodas. Kadaise tarsi ir turtinga prancūzų aristokratų giminė, legendinė pilis ir ilgai saugotos paslaptys. Dvi giminės atšakos Prancūzijoje ir Anglijoje, besiblaškančios tarp pareigos ir aistros. Ir vienintelė palikuonė, kuriai teks pakelti netikėtai užgriuvusią atsakomybės ir paslapčių naštą. Mirus Emilijos de la Martinier, motinai prieš dukros akis ima skleistis sudėtinga ir tragiška šeimos istorija, vedanti į antrojo pasaulinio karo laikų Paryžių, kur Emilijos teta ir tėvas rizikavo gyvybę, prisijungė prie pasipriešinimo judėjimo. Tačiau kas tuomet atsitiko? Ir kodėl tai paskutinė giminės moteris sužino tik dabar, kai nė vieno iš liudininkų nebėra gyvų?